labą smaku oraz mas asymę grupę harmonizację. Tai pradėsim Thank you.
Pai Bo. Cantar vienas, šiandien jo negrosime. Dabar mes pagrosime kitą kūrinį, kuris vadinasi No Entry. No Entry vadinasi šitas kitas kūrinys, kurį dabar mes jums pagrosime. Thank you.
mūsų kūrinys, kuris turi 8 žodžius. 8 žodžius. Jis vadinasi In the Summer, o toliau išgirs, bet jis vadinasi In the Summer. Garsiau iškinamės, nes kitai nekažiūrėjau.
panul Daras Basic. Atenție, pentru că Trizer, Băcării, Lico, Tungu. Ok, pe blogă, da, în tale, grupe. Următorul toată tendenție, Daras, și pe șase zonă, pradžia bună, Šakės viskam, galas, ant tiek, kad jau, ai, e vara, perdavė žinutę, sakė, su Kakės visgi. Su Kakės, tikrai buvo pasirodymas. Bet aš galvoju, klausiu klausimą, kaip atsirado grupės pavadinimas, nes aš priejau tokią prielaidą, kad tiesiog užpylė jūs. Bet norėčiau tiesiog išgirsti grupės pavadinimo atsiradimo, kaip apskritai šitą grupę atsirado, tokį prieimą prie grupės istoriją. Pavadinimo? Mes ką tik pasikalbėjom backstage'e, jeigu mūsų klausė šitą klausimą, tai mūsų atsakymas, mes grojam šūdus. Aš galvoju, kad vėl reikia visų komisijos narių apklausti, nes daug reikalų yra ko susirinkti ir turim laiko kažkaip su visą komisiją pasišnekėti. Mačiau, kad patiko, reikia ir užklausti. Atsirado juniorų, išgirsim gal kažko, nes mažiau balai galėtų pažymėti ant lapo. Pas ką mikrofonas, pasakė. Tai važiuojam vėl, taip pat per visus praeinam. Po žodelį pasakymą, kaip grupės pasirodymą. Tai mano pasiūlymas vienas, tai visą pavadinimą rašyti iš mažųjų raidžių, kur antra A raidė iš didžiosios. Aš jau tai viskas jėga taip pat. Tai va, tai ne, šiaip jėga visiškai. Nustebinat tikrai maloniai, labai fainai. Ir šiaip jėga konkursas, visi jėga tikėjai, tikrai, ta prasme, visiems linkiu kurti, nes istoriją. Rezume, ir tikrai faina, tikrai ateisi į kitus novusius ir pasiklausyti, kas toliau bus labai faina. Tai va, šiaip tai, sakau, visi patiko, Tomantas labai jėga dėl to, kad viską vienas daro ir su gyvais instrumentais. Waterflow gal per daug Bjork primena, nežinau, reikėtų prie melodijų padirbėti, bet šiaip tai irgi jėga. Ingaja, tai ramybė užbūrė mane labiausiai, o kanalizacija, nu tai viskas aišku su jums. Super, kevite, žinokit, net nežinau, ko tikėtis, pasižiūrėjau pavadinimą ir prisiminiau savo mokyklos pirmą grupę, kuri vadinasi Šiltnamis, tai aš jūs labai suprantu. Bet kai pradėjom groti, tai nu, ištaškė pirmą, sūnus atėjo, sakau, kurie čia yra kečiausi? Visiškai nerealiai. Kanalizatą tikrai iškūrėt, ištaškė ir toks tikrai labai patiko. O jeigu kreitate, tai Daumantas irgi man labai patiko kaip multi-instrumentalistas ir žmogus orkestras. Waterflow irgi labai geros idėjos, labai viskas patiko, tik tiek, kad pats soundas ir techninės galimybės galbūt silpniausias. Miksas, bet viskas sutvarkoma, gali merginai tolin. Ingaja užbūrė mano daržas muzikos, labai patiko klausysios, jo kanalizacija, tai sakau, nesitikėjau ir gavau tokį tortą, kad wow, tai visada. Nežinojau, nei vieno tikėjo kanalizaciją iš karto man suskyrėjau savo man atrodo, jungia dar kartą. Jo, šitas pasirodymas, kai visiškai skirtinga lyga, kur būna kebra, bando, nežinau, futbolo tribūnai senelė galvoja, kaip sužaisti, o čia žmonės matosi, ne tą senelę tiesiog mėgų, kad jis įvaidžia ir jis patys atsipindavę. Labai šauniai, aš teisiu jūs atsakymą. Apie galimą, jau, labai geras konkursas, visi laikai pakvečia, tai būna toks, nežinau, čia gal, čia yra tiesiog netransliacija, galima pažiūrėti, bet visi laikai atvažiuoja, tai nuskandyti, tai pamatęs, ir kėsmuočių kina, ir publikai, ir grupių, civilizacija, tai labai kviečių žmonės. Super. Ačiū, kad.
tai aš tiesą pasakęs truputį buvau užsiminęs dėl pavadinimo, bet po to, kai pamačiau, kaip groja, tai aš turbūt jau iš pradžių taip pasidarė. Tai ačiū labai, patiko viskas. Man kažkaip vis kuo toliau, kuo labiau atrodo, kad muzikantai ypatingai svarbu įeiti tą tokią flow būseną ir man atrodo, jog tai pavyks visai neblogai. Tai pirmas. Tai ačiū už tai, o bendrai, tai jo, šiaip tai jūsų paklausydama, ar galvojau, ką čia dabar daryti, nes kiekvienas pasirodymas buvo geras. Labai skirtingas, jo, aš jūsų pakalbėjau. Ir skirtingas, ir dabar nežinau, ką daryti. Bus dar laiko pagalvoti, kai kol kol vieną. Gerai, pakalbėkime jau. Nežinau, kiek ilgai kalbėsiu, bet kanalizacija, žmonės, aš kai pamačiau, kas čia gros, aš žinau, kad bus gerai, nes čia man nereikia sėdėti prieš tą stalą, būtų turėtų būti atvirkščiai, jūs turėtumėt būti čia ir pasakot, kiek kiti yra, nesijaučiu verta vertinti tokius žmonės, nuoširdžiai, nes jūs gerai darot, aš žinau, kiek jūs grojat ir kiek jūs gyvenime skiriat laiko būtent tam, ką dabar parodėt. Ir sakot, kad grojat šaudus, nu, nemaluojate. Ne, girdėjot, ką Hebra sakė? Tai viskas gerai, norisi tūsintis, norisi klausyti ir viskas įdomu, kai nereikia vokalo, kai vokalas visiškai čia nebeko. Ir būtų tai sugadinti, tikrai, nuoširdžiai. Bet patys žinot, kaip aš pati mėgstu miško gyventojus ir man buvo čia taip nu, labai savo klaus, man kiek įmanoma, ne popsistiniai pusiai. Tai, nu, būdos dar garsiau prašau, garsistų čia jau palinkėsiu. O jeigu apibendrinti, jūs čia galvokit, kokius galus rašyti, aš jau dar taip ilgai galvoju. Ir čia yra, kaip vertint, kamuolį, tortą, hamaką ir draugę kokią nors. Nu, žinot, tokie skirtingi dalykai šiandien buvo scenoje, tai, nu, sorry, jeigu mes įvertinsim taip, kaip mums pasirodė, nes tai yra labai, labai neįmanoma įvertinti visų vienoje lygoje. Ir, bet nepaisant to, tai yra vienintelė vieta, kur jie visi gali būti vienoje vietoje ir tai yra žiauriai gerai. Ir man atrodo, kad Daumantas visus sušildė, mokėjo pirmam išeiti, jis parodė savo charakterį, jis buvo toks chill bičas, kurio norisi vėl pamatyti ant scenos ir vėl čia chillint su juo kartu. Water flower and flow. Flower, jo, taip parašyta pas mus. Tai tiesiog man artima siela, kuriai linkiu viso ko geriausio, kad jinai kuo geriau varytų ir nebijotų. Ingaja, tai yra man vienas gražiausių Lietuvoje balsų, aš niekada taip gražiai nedainuosiu, o kanalizacija yra kanalizacija, jūs esat jūs. Ir ką žinau, plojimus girdėjo, prisidedu prie visų šitų ovacijų, tai nežinau, kas gausis rezultate, bet tai yra įsidėjęs. Dar norėjau paprieštarauti Bieliai, kanalizacija groja šūdus, bet be šūdo nebus ir grūdo. Okay. Komisija, susikaupkite. Nuo jūsų tikrai nepriklauso šitų grupių ateitis, bet priklauso ateitis šitų grupių šitame konkurse. Tai kažkaip susižiūrėkit visus savo komentariukus, surašytus į lapus. Vyliau, man atrodo, tau nauja reikia spausdinti lapą. Ne, normaliai, surašė viską trumpiniai. Skirkit laiko, surašykite savo balus visai neužilgo. Sužinosim, kurios dvi grupės važiuoja į sekantį etapą. Matau, kad čia viskas labai greitai, tikslingai vyksta. Tai trumpa pertraukėlė ir sužinosim, kurios dvi grupės važiuoja toliau. Aš linkiu jums nieko beta pabėgti, dar pabūkite ir norite ir pasitikite čia, laukite ir laukite terasoje. O aš tiesiog jau seniai žiūrėjau žiūrėti čia paskutinį kartą, pasakysiu, kurios dvi grupės važiuoja toliau. Labai.